Mes įpratę ir žinom, kad yra gama, kuris susideda iš septynių garsų. Jo, re, mi, fa, sol, la, si. Ne? Bet yra ir kitos gamos. Ir ypač šiuolaikiniai muzikoje, džiaziniai muzikoje, rokiniai muzikoje labai dažnai naudojama taip vadinama pentatoninė gama. Kas tai yra? Tai yra gama, bet kuri turi savyje ne septynis garsus, bet penkis. Jeigu jūs matėte ir pažiūrėjote paveikslėlį į pianino klaviatūrą, tai matot, kad yra balti ir juodi klavišai. Ir balti klavišai turi seką septynių klavišų ir paskui kartuosi tie patys do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si. O juodi klavišai, kaip matote, yra penki. Tie penki klavišai tai ir yra pentatonika. Jeigu mes grotume juodais klavišais, tai būtų kaip pentatoninė gama ir pentatoninė muzika. Ir čia labai gražiai susiriša, galėčiau pasakyti, dvi civilizacijos, nes balti klavišai yra kaip mūsų vakarų civilizacija, o rytų muzikoje ir rytų civilizacijoje dažniausiai naudojama pentatonika penki garsai. Tai yra pakankamai dabar populiaru ir vėlgi jūs turėtumėte žinoti tą seką. Nes pentatoninė seka susideda iš pusantro tono, tonas, tonas ir pusantro tono tarp garsų yra. Ir paskui įvairios jo moduliacijos, ar ne? Tai jūs gausite pagroti gamą pentatoninę, tai yra ne per vieną oktavą mes pagrosime. Pakankamai būna nesunku prisiminti. Pirmų pirštų ketvirtų, pirmų ketvirtų. Ir galima bet kurio pozicijoje. Bet aišku, pozicija apsako pirmas garsas. Jeigu aš šiuo atveju groju garsą la, reiškia tiks visą laiką A akordas. Arba dar geriau A akordas. Ne, ir improvizuoti man bus gana nesunku. Įvaldyti penkis garsus yra lengviau negu septynis. Štai pentatonika improvizuot pradžią būna žymiai paprasčiau ir skamba pakankamai jau išreiškingai. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.